Hello once again, audience. Sveiki, aš esu su tokiais poračių serveriai.com survival ir mato čia prieš mane vyšnius. Skračia. Čia bandė lobby ieškoti, nes esmės jį uždarimo jis lobby. Bet nesigavo. Ja, jis lobby ieškojo. O čia kažkas ateina, aš užuodžiu. Klip. Kaip čia išeisim? Creeper rasas. Ai, praleisk. Kas yra? Taigi, vat, čia kažkoks, čia vat šito draugo brolis. Jisai senas pomisas brolis. Nu kaip protėvis, kur čia, tik zombio būsena. Ne, išlipai. Ups. Gaidžiai pastumė. Au, aš tavie buvau. Durna. Ne. Gaidys. Aš turiu bent iš šviesos ir maisto, jis nieko. Jam jam valgų. O, dar atsiraugi jau. Turiu dar kaulo. Tu ką tu darai? Man baisu. Iš tavo brolį uždarysiu. Daryk. Nereik man jo, jis man nereikia. Ai, nieko. Vyšnis užsidarė. Radau tavo lobby tunelį paieškos vietą. Aš dabar prasiplečiu. Kas čia? Aš nieko nematau. Eik, nori mano chatą, va. Oba. Gal nori aukštesnį pasidaryt, davai. Nebėra, bomžai. A, gal prasiplečiam? Davai. Oi, pamatė žmogus, užslėpim. Slėpimis. Plečiamis. Plėskime savo didį. Bomžai tokie išlenda. Urviniai. Kai aš atsimeni, su Taniku buvau. Su to. Kur čia slėpėtės, a? Na, mes nusislėpėm. Ai, bėgam. Tu kas, ką, aš tu nieko. Tu blokok. Greičiau. Kur čia šviesa dingo? Atsitūk. Nu, atsitūk jo. Jepačia, kaskis. Ne, pabyški. A, nu gerai taip, kaskis. Uždaryk viršų. Davai. Bėga, man to įpikeksas. Davai, tu padaryk greičiau. Nu, va, imk. Duk man. Ačiū. Bod? Tu gal dar... Bon? Vodinė. Čia tu gal mykė? Nu, neina, tu... Ai, čia tu šiesą įjungi. Aš gal mes jau krentam. Savo, jeigu čia įliptų. Sprogo. A, dabar prasiplėskim. Jis ten kažkai planą rezga. Jo. Nukvesi. O viskas, mūsų chata. Survival prasideda nuo čia. Jei. Girdžiu zombių šitą. Pakovosim, palauk. A, armorų pasidarom visokiausiai. O, aš turiu du įrankių dėžę. Aš, ai, tu irgi. Palauk, reikia padaryti. Torčių, va, čia. Palauk, dar tu. Pam. Tai ką, dalinsimės vieną lovą? Aha. Gei? Ne. Mes negėjai, mes taupo žmonės. Imk, šia tau, ginklas. Aš prasikėsiu viršų. Gal nori pas mus? Nori aplankyti mums. Ai, žinok, mes ir Robi, dragi, mes žinok, jau klestam, nes Aironą radom. Ai, jo. Prie mūsų. Aš tokio krūtą dalyko neturiu. O tu daug turi vūdą? A, tai vūdą aš turiu. Man atrodo pakankamai. Ai, keptuvė, žmesk. Pala. O, Jezu, pala.